Sveiki visi, su jumis vėl aš Balta Lietuvis. Šį kartą filmuojam naują naudingų patarimų kompiuteriams epizodą. O šį kartą parodysiu, kaip aktyvuoti Windows. Tai ką, perjungiam kamerą ir parodysiu, kaip tai padaryti. Nu va, jungiam kompiuterį, palaukiam, pakol jis užsikraus ir pradedam visą darbą. Tai ką, spaudžiam, tada atidarom notepadą, po to nukopijuojam kodą, kurį paliksiu aprašyme. Aišku, va šičia galim paspausti delete, kad panaikintų vieną eilutę, nes dėl to gali nepavykti. Tai išsaugokim šitą failą, save as, po to, čia pasirinkam all files, čia parašom pavadinimą, nu, pavyzdžiui, gg.bat. Būtinai, kad būtų bat formatas, nes kitaip nepavyks. Save. Greičiau patvirtinkim, pakol nesuėdė mūsų failų. Allow start actions. Yes. Viskas, čia patvirtinam. Dabar turėtų pavykti. Spaudžiam run as administrator mūsų failą. Yes. Ten kažko rankos deba. Štai ir viskas, turbūt aktyvavusi. Tai pažiūrim, ar iš tikrųjų aktyvavusi jie. Einam į failus, po to dispc, properties. Štai ir viskas, aktyvavusi mūsų Windows'į. Valia, pavyko. Nu, restartuot, nežinau, čia būtina, nebūtina. Aš nerestartuosiu, jeigu ką, parašysiu komentaruose. Nuspaudžiam N ir viskas užsidarė. Tai ir viskas. Viską uždarom. Šitą failą, aišku, galim ištrinti, va. Šitą failą drinam. Shift Enter. Yes. Štai ir viskas. Tai va, jeigu laukite ateityje kokių nors pamokų, būtinai pakomentuokite, kokių pamokų norėtumėte. Ir jeigu žinoma, žinosiu, kaip tai padaryti, tai aišku, padarysiu pamoką. Tai va, jeigu patiko šis video, būtinai paspausk. Laiką, subscribe, aš Balta Lietuvis ir kitą kartą.